vaikučiai. Šiandien nusprendžiau papiešti. Buvau parduotuvėje ir nusipirkau įvairių kanceliarijos priemonių. Pasižiūrėjau tokį video Water Whispers, jeigu žinote. Irgi ASMR artistė ir kaip tik jinai piešė kažką panašaus ir kažkaip man kilo noras pačiai kažką papiešti. Tokį linerį nusipirkau. Labai toks plonytis galiukas. Juodas. Ir dar keletą pieštukų visokių. Ir šitą paveikslą, piešinį, tiesiog piešiu iš galvos. Tiesiog kas šauna į galvą, nieko neplanuoju, kas gaunasi tas. Pradėjau iš nuo šitų, turbūt nuo šito. Tada kažkaip gavus šitas ratukas ir kažkaip atėjo. Atsirado ir tada ratuką tokį dariau čia ir paskui kažkaip nusprendžiau šitą padaryti. Na ir paskui va tokį. Žodžiu, nieko negalvoju. Ir pabandykit patys namie. Žinokit, kaip atpalaiduojančiai veikia, nerealiai. Bent jau mane, nežinau, man labai patinka. Tai va, aš čia truputį pasukinėsiu, kaip man patogiau, kad būtų prieiti. Tai tiesiog piešiam, kaip išeina. Aš va tokius rutuliukus nusprendžiau čia padaryti. Truputį ranka nepatogiai, bet kaip nors. Sunku vienu metu filmuoti ir piešti kažką. Paskui planuoju šitą piešinį nuspalvuoti, spalvinti. To bus patogiau. Tai lainerį labai smagus to lainerį piešti. Toks kaip gelinis rašalinio tipo, ta prasme. Dar viena. Ratuka. Man patinka, kai gaunasi tokios neidealios linijos. Labai atpalaiduojančiai veikia.
paskui parodysiu baigtą. Kaip bus nuspalvotas. Kai pradedi piešti, net nežinai, ką tu nupieši. Kažkaip savaime žiūri ir galvoji, ką čia dadėti. Žiūri, kas čia gražiau matytųsi. Gal tas piešinys toks kaip savijautos, gal atspindys kažkoks, nežinau. Taip čia psichologai paaiškintų. Būtų gausis labai gražiai, kaip bus nuspalvota. Vienai nusibodo kambarį būti. Atėjo vandenuko palakti. Turiu šuniuką. Šnauceriuką. Tarp kitko jį planuojate. Planuojate įsigyti kokį šuniuką. Įgalvoja, tai rekomenduoju įsigyti šnaucerį miniatiūrinį. Jie labai gero, nežinau, bent jau mūsų kalikė, tai labai gera ir su vaikais. Jie tampo visai, bet jinai nieko nedaro. Ir dar vienas geras dalykas, kad kailis nesišeria jų visiškai. Tik reikia, aišku, kirpti periodiškai. Mes vežam pas tokį kirpėją. Tai kaip šnauceriai apkerpa.
gražiai po kirpimo būna. Įsivaizduokim, kad šitas po apačia bus. Tokį čia virtuvėj langelį į duris įdėta, tai išeina laukan kada nori. Turiu dar dvi kates, tai jos irgi pro tą langelį vaikšto laukan. Patogu iš tikrųjų, nereikia pastoviai durų darinėti. Dabar buvo iškišusi nosį. Pro langelį pavosti grįno rūjų vėl vedonybė. Dar čia viena. Įkombinuosim. Po apačią. Tiesiog pieši ir nežinai, kas čia gausius. Kiekvienas piešinys toks natūraliai toks vienetinė. Turint laisvą minutę tikrai gerą. Spaduot, aš atsimenu mokyklai, tai pieždavau per pertraukas. Man labai patikdavo.
jūs kokiais menais domitės, parašykit komentarus. Man įdomu, kas ko užsiima. Pas mane toks susidomėjimas plataus spektro. Kažkaip labai mėgstu įvairių sričių meną. Tiek dar daug nesu išbandžius. Įdomu iš tikrųjų labai. Čia įsivaizduokim, kad buvo. Taip būtų taip, taip ir taip. Čia tarkim. Bus įdomus balsas. Kitų šaldytuvo karstą dabar įsijungti. Nu bent kranas nelaš. Jau pasirūpinau, kad nelašėtų. Čia dar. Reikia užlopyti, kaip sakant. Įsivaizduokim, kad čia buvo ratukas. Dar čia mažas plyšelis. Taip. Padarė.
atseit čia, vat, čia taip, už, atseit, už. Žodžiu. Tai čia dar viena. Įdėsim. Aha. Na. Reikia pagalvoti, ką čia toliau. Čia tada dar visai neblogai. Norėtųsi už rutulių jau čia nesinori, nes čia yra jų pakankamai. Dar galėtų būti kaip dar kažkas už šito viso. Gal kaip atskiri kažkokie, nežinau, ką čia sumašius. Gal kvadratinius galima sugalvoti kažkokią. Kažką. Nes čia tos formos visos, čia pailga, čia rutuliai, čia kažkokie lygi trikampi labiau eina, čia kvadratas, nu, toks neaštrus kvadratas. Galima dar. Taip, mes jį. Galima tokius gal sulipinti jūs kaip nori. Kažkokį tai. O tai pieši. Be jokios minties galvoja. Ar tiesa. Papasakosiu apie savo techniką. Kaip piešite, stengitės negalvoti apie nieką. Stengitės galvoti apie raštą. Tik tai. Ką piešite ir kai tik užbaigėte kažkokią tai mintį, ką, tai tada pažiūrėkite į piešinį ir galvokite, ką dar įsivaizduojate jame, ką norėtumėte, kas būtų jame. Žodžiu, stengitės negalvoti, tada labiausiai atpalaiduoja. Toks būdas. Kažkaip čia tie sulipę, nežinau. Na, gal aš padarysiu. Štai. Mes neskau.
padalintas. O šito va taip padalinsiu. Šuniukas nerimsta. Ir kokią kitą dieną užbaigsiu piešinuką.